Sveiki visi. Iš Briuselio sveikiname su Andrium Kubilium. Andriau, tau netrodo, kad kuo toliau į mišką, tuo daugiau medžių? Tai mūsų gyvenimas patvirtina tik tai šitą pasakymą. Tai miškas visada turi daug medžių, tai nereikia bijoti eiti į mišką. Tai, kad tu nebijai, tai tikrai ir aš gal nelabai, bet man kartais atrodo, kad jau čia darosi ne pagal jėgas tiek tų medžių apeiti kiekvieną kartą. Bet turbūt vėlgi tas yra svarbu, kad kartais jauti, jog tame miške štai praėjai vieną etapą, išėjai į aiškę, sakysim taip, aikštelę ar proskyną ir jau matai, kur toliau eiti. Tai va, tai apie tai šiandien ir pakalbėsim. Apie tas aikšteles, tai viena iš tokių svarbių istorinių turbūt dienų ES istorijoje bus vis tiek jinai pažymėta. Tai yra trečiadienį Europos komisija. Aš manau, kad čia buvo labai svarbi Ursulos von der Leyen lyderystė. Paskelbė savo įvertinimą tų valstybių, kurios nori tapti ES narėm. Ir aišku, visi labiausiai laukia ir daugiausia kalba apie Ukrainą. Ukraina, Moldova buvo paskelbta, kad jos komisija rekomenduoja pradėti dėrybą su jomis dėl narystės ES. Dar buvo paminėta tame kontekste Bosnija Hercegovina, neužmirškim Vakarų Balkanų. Net ir Lietuvai, kuri mažai apie tai kalba, yra svarbus regionas. Prisiminkim, kad daugybė karų ir daugybė įtampų prasidėjo būtent šitam regione. Sarajevas yra miestas, kuriame istoriškai prasidėjo Pirmas pasaulinis karas. Tai Bosnija Hercegovina irgi yra paminėta tarp tų šalių, kurios galėtų pradėti dėrybas, tačiau reikia kai kurių ten dar dalykų padaryti, ten sudėtinga situacija. Bosnijos Hercegovinos serbai aiškiai nelabai siekia tos narystės, trukdo. Vienu žodžiu, komplikuota situacija. Ir taip pat mūsų geri bičiuliai ir mūsų mylima ir Lietuvoje mylima Gruzija arba Sakartvelas. Tai čia turbūt apie Sakartvelą mes daugiausia mums tenka komentuoti, kadangi jų labai aktyvūs žurnalistai, tai aš jau kartais galvoju, kad mes gal ten per daug mirguliuojam tuose Sakartvelo kanaluose televizijos. Bet man, grįžtant prie to istorinės dienos, laukia sudėtingas laikotarpis. Aišku, mes irgi prisidėjom prie to. Mūsų formuluojamos žinutės tiek Europos liaudies partijoje, tiek daugybinės rezoliucijas, bet aišku, didžiausias nuopelnas čia pačių ukrainiečių. Jeigu ne šitas karas, jeigu ne tas kraujas, jeigu ne tai, kad ukrainiečiai sugebėjo sustabdyti rusus prie Kijevo praeitų metų karo šito pradžioj, tai manau, kad šito nebūtų. Kaip nebuvo ir iki tol. Mes labai atidžiai stebėdavom ir Ursulos, ir kitų veikėjų didelių pranešimus, pasisakymus. Tai apie šitų šalių narystę nebuvo net kalbos. Tai, Andriau, žinai, aš čia jau dabar pasidariau tokia tavo didelė advokate ir reitingavimą artėjant mūsų partijos. Bet visiškai ne todėl, kad pataikaučiau, bet todėl, kad, ką čia be pasakyti, matau tą nenuilstamą darbą, kurį atlieki. Aš manau, kad reikia ir tave pasveikinti su tais pasiekimais, su tom žiniom, kurios pasiekė visą pasaulį vakar. Turiu galvoje apie pasiūlymus Ukrainai, Moldovai pradėti dėrybas dėl ES, o Sakartvelui gavus kandidatės statusą. Tai ačiū, Rasa. Tai turbūt čia visi mes tikrai džiaugiamės. Ir tikrai didelį lūkestį turėjom jau nuo pat dar 19 metų čia atėję, iš tikrųjų turėjom daug ir tokio nusivylimų, kad iš pradžių, realiai iki karo pradžios, labai aiškiai jausdavom didelį skirtumą tų pačių Europos komisijos vadovų, kai jie kalbėdavo apie Vakarų Balkanus ir po to apie Ukrainą bei Moldovą. Bet ne plėtros kontekste. Tai kaip tik apie plėtrą būdavo labai mažai kalbama Ukrainos atžvilgiu. Karas iš tikrųjų pakeitė labai daug. Gerai, kad Europos lyderiai sugebėjo keistis. Čia tikrai Ursulos von der Leyen lyderystė yra labai ryški. Ir savaime suprantama, kad Ukraina čia suveikia kaip, aš tą pavadinau ledlaužis.
ir savo aukų, ir savo kovos, ir to išsikovoto tarptautinio autoriteto dėka, Ukraina pralaužė jau gerą dešimtmetį, jeigu nedaugiau, besitęsusią Europos plėtros stagnaciją. Tos stagnacijos aukos buvo visų pirma Vakarų Balkanai, kur nieko nevyko, dėrybos tik ir pradėtos. Žmonės nusivylė jau Europos Sąjungą. 10-12 metų, niekas nevyksta. Tai štai Ukraina yra tas ledlaužis. Ir čia iš tikrųjų, na, ir to šalis turi tai suprasti, kad joms Ukraina atneša didelę naudą. Tai čia vienas dalykas. Dabar antras dalykas, tai iš tikrųjų istorinė diena, tą čia visi kartojam, bet mano manimu mes dar to iki galo irgi neįsisąmonėm. Nes štai šito kelio, kuris dabar atsiveria, dėrybų ir tapimo ES nare kelias Ukrainos, jo pabaigoje bus kitokia ne tik Ukraina. Bus visiškai kitokia ir ES ir aš įsitikinęs, kad bus kitokia ir bendrai Europos kontinentas. Nes labai stipriai paveiks Ukrainos tapimas ES nare, paveiks ir tą pačią Rusiją ir Baltarusiją. Tai va, šitos dalykus reikia matyti. Ir ne tik beje. Čia stapteliva, tik kad dabar prieš mums pradedant kalbėti, mane susistabdė Kazachstano žurnalistai, kurie klausinėja apie kaip ES žiūri į Kazachstano ateitį. Čia tik vakar bėgdama, va čia kaip tik susitikau Armėnijos parlamentarus vaikštančius su jų ambasadorium, kurie jau pradeda suvokti savo naują kryptį. Bet visa tai prasidėjo būtent dėl to karo pasekmė. Tai iš tikrųjų, na, Kazachstanas turbūt sunkiai čia galima... Aš ne apie Europos Sąjungą, aš kalbu apskritai apie norą bendradarbiauti. Armėnai mato Sakartvelo kaiminystę ir jau beveik atvirai, nu, mes patys žinom, čia buvom liudininkai pokalbių su Armėnijos prezidentu, patys dalyvavom, tai labai aiškiai varna, kad jie nori irgi ateityje tapti ES nariais. Ta pati Baltarusijos opozicija labai aiškiai yra įvardinus irgi savo tikslą. Tai čia iš tikrųjų yra didžiuliai virsmai. Na, laukia dideli iššūkiai, nes visų pirma reikės įveikti tą plėtros stagnacijos įvaizdį, kuris yra susiformavęs. Ir mūsų uždavinys yra pasiekti, kad iš tiesų dėrybos tarp ES, kurios tikimės, kad prasidės, na vėliausiai turbūt kovo mėnesį kitų metų, kad tos dėrybos vyktų ne pagal Vakarų Balkanų scenarijų, kai niekas nevyksta, bet vyktų pagal Centrinės Europos ir mūsų dėrybų scenarijų. Tai yra dėryboms 3 metai, tiek truko su mumis dėrybos. Tai tuo atveju iš tikrųjų yra galima matyti, kad iki 30 metų štai šis plėtros etapas su Ukraina, su Moldova, su Sakartvelo, na, gal išsispręs savo oligarchijos problemas tikėtina ir didžiąją dalim Vakarų Balkanų, jau bus ES nariai. Ir čia vėl ir vėl aš kartoju, Lietuvos, na, visiems politikam ir dabartiniai mūsų vyriausybei, ir kas bus prezidentais, ir būsimom vyriausybėm po kitų metų Seimo rinkimų. Reikia įsisąmoninti vieną dalyką. Lietuvos pirmininkavimas ES 27 metais turės ypatingą strateginę svarbą. Nes kaip tik galima būtų tikėtis, kad tuo metu jau dėrybos ateitų į finalinę stadiją. Ir čia yra Lietuvos didžiausias strateginis interesas. Ir be to mūsų tas know-how arba mūsų patirtis dėrybose su ES, reformų klausimai, man atrodo, čia dabar kaip tik turi ruoštis daug mūsų ekspertų, mūsų žmonių labai aktyviai, energingai bandyti daryti įtaką taip, kad būtent lietuviai galėtų dalyvauti, padedant Ukrainai, Moldovai šitame kelyje. Bet dar vienas dalykas yra, čia toks sudėtingas ir kompleksinis yra kelias, kad kai kurie gali net išsigąsti. Tai čia reikia tokių labai optimistinių žmonių, kurie gebėtų įrodyti ir vakaram, kad čia įmanomas šitas kelias, kadangi mes jaučiam labai savo frakcijoje ypač, kad yra rinkėjai už kai kurių mūsų politikų nugarų, ką čia slėpti ir Prancūzijoje, ir Vokietijoje, ir kokioje nors Austrijoje, ir kitur, kur visuomenės nelabai supranta, ne taip supranta kaip mes plėtros svarbą. Jie neturi tokio egzistencinio suvokimo, kad Ukrainos buvimas ES ar netgi kažkokios Moldovos, kuri yra labai toli jų sąmoniai. Čia gali, Moldova, tai dar Moldova mažytė valstybė, jiem čia nekelia dalykų. Bet Ukraina su savo žemės ūkiu, su savo didžiulė valstybė, su daugybė žmonių, su visom problemam ir taip toliau, tai aš jau girdžiu iš mūsų kolegų,
kurie sako, kad, žinot, mums reiks dar labai daug padirbėti su savo visuomenėm, kad jos suvoktų, kodėl joms reikia balsuoti, bet kad ir kitų metų parlamento rinkimuose už tas partijas, kurios pasisakys už plėtrą. Tai aš visiškai teisingas klausimas. Ir čia iš tiesų, aš kaip pasižiūriu, taip, aišku, čia galima galvoti, kad mes nesam objektyvus, nes patys čia turim žiūrėti savo, taip sakant, sakykime taip, daržą ar sodą. Bet aš kaip pasižiūriu net ir į mūsų didžiausią frakciją, Europos liaudės partijos frakciją, tai pritarančių Ukrainos integracijai yra nemažai. Bet kalbančių už Ukrainos visus procesus, bandančių kurti naujas idėjas, bandančių lyderiauti šitoj temai, tai aš turiu pasakyti, Rasa, kad be mūsų dviejų vaizdas būtų žymiai... Tai aš dėviu, kad Manfredas Weberis pritarė tai pozicijai, mano viršininkas. Jo, tai tas jaučiasi iš tikrųjų ir čia va tos... čia daug dalykų... Ar bendrai tai Ursula von der Leyen daro labai didelį įtaką? Bet net ir vis tiek yra... Ursula labai gerai tikrai, čia yra didelė sėkmė Europai, kad šituo metu, ir aš tikėčiausi, kad ir sekantiem 5 metam, kad šitam dešimtmetį Europa turi tokią lyderę, aš jau sulyginau su Margaret Thatcher čia vienam iš savo Twitterių, ypač po jos kalbų dėl Ukrainos. Bet... Aš tai labiau su Reiganu lyginčiau. Tai aš čia jau žiūriu į istoriją. Pagal moterišką liniją. Pagal moterišką liniją. Bet iš tiesų tai va čia ir tam pačiam parlamente reikia tą lyderystę demonstruoti, ją reikia kurti, reikia sugebėti suburti bendraminčius, reikia generuoti idėjas, nes neužtenka vien tik būti pritarinčiais. Taip. Iš tikrųjų turi galvoti ir kurti naujus projektus. Va, mes čia sukūrėm tą plačią koaliciją United for Ukraine. Dabar praeitą savaitę... Aš jau tik norėjau klausti tavęs, tu viską užbėgi už akių. Ne, tai aš tik, apie Ameriką. Tvarko, gerai, bet Ameriką pasakysiu. Bet labai trumpai, dar grįšiu prie Europos. Tai iš tikrųjų, amerikiečiai pasikvietė mes kartu su mano patarėju Ramūnu Stanioniu buvom. Aš taip juokavau, sakau, pirmą kartą, kur Amerika kviečiasi. Ne aš veržiuosi belsis į duris, bet kviečiasi. Ir tiek dėl mūsų iniciatyvų su Ukraina, ir tiek dėl iniciatyvų su Rusijos demokratais, iš tikrųjų, jie žiūri, stebi ir net, sakyčiau, su pavydu stebi. Ir net taip formulavo, kad štai iš tikrųjų vakarykštis sprendimas pradėti dėrybas dėl narystės Europos Sąjungoje su Ukraina. Jie stebisi, kad Europa sugeba rodyti lyderystę, kurios jau trūksta Jungtinėm Amerikos valstijom. Mes matėm dėl NATO, kai buvo. Ir jie jau prašo, kad ar mes galim ten ir kongrese, ir ten burti bendraminčių daugiau ir taip toliau. Mes dabar jau planuojam. Čia reikia kažkaip tą dar suvokti. Mes planuojam iš savo kabinetų pradėti plėtoti visą United for Ukraine tinklą per Jungtinių Amerikos valstijas. Eidžiamint ten, į Arizoną, Floridą ir taip toliau. Dabar grįžtant atgal šiek tiek dar paskutinį sakinį tik dėl Europos. Tai iš tikrųjų, mes tą jaučiam ir matom ir darom, bandydami konstruoti tą Europos lyderystę iš savo, taip sakant, jau vietų ir idėjas kurti ir matydami iš tikrųjų, kad sekantis dešimtmetis, bent jau iki šito dešimtmečio pabaigos, tikrai bus labai svarbus Europoje dešimtmetis, kurį aš drįstu pavadinti Ukrainos dešimtmečiu. Tada klausimas yra paprastas, kad norint, kad šitas dešimtmetis vyktų sėkmingai, tai neužtenka vien tik tai idėjas kurti. Iš tikrųjų yra labai daug svarbių darbų, kuriuos turi atlikti ES institucijos. Ir klausimas, kas dirba ir kas dirbs tose institucijose. Tai mes čia labai giriam Ursula von der Leyen, bet po to yra komisarai. Mes nesam labai patenkinti, pavyzdžiui, šiandieninių plėtros komisarų. Kuris yra Orbano deleguotas. Natūralu, kad plėtra į rytus, ir tą mes jaučiame, tai ir iš parlamente. Visi mato čia, sakykime taip, mūsų lyderystės, centrinės Europos, Baltijos valstybių lyderystė. Klausimas, iš tikrųjų, kuris turėtų rūpėti Lietuvai. Ne atskirai kažkam tai čia asmenim atskiriem, bet turėtų rūpėti Lietuvai, kaip sustiprinti pozicijas būsimoj komisijoje, būtent tokiais žmonėm, kurie gali tą darbą padaryti. Tai aš nenoriu čia tęsti kalbų apie būsimus komisarus,
Bet tai turi būti Lietuvos rūpestis. Tai kita 5 metų po parlamento, aš tik primenu, kad po parlamento rinkimų kitais metais birželio mėnesį formuosis nauja komisija ir aišku, rinkimų rezultatai irgi darys įtaką. Jeigu, pavyzdžiui, mūsų Europos liaudės partijos narių čia vėl bus daugiausia, tai tikimybė, kad ir ta pirmoji ranka, gaunant komisijos pirmininko pareigas Ursulai von der Leyen būtų palengvinimas. Tai čia vien ir dėl to reikia už Tėvynės sąjungos kandidatus balsuoti. Jeigu norit Ursulą von der Leyen matyti ir toliau šitaip sėkmingai lyderiaujant Europoje, nes čia ir mums svarbu. Ir kitas dalykas, ir ta pati komisija, kokia jinai formuosis. Bet žiūrėk, Andriau, apie Ameriką truputį pakalbėjai ir tai jau yra tikrai didelis pasiekimas, kad mes su Amerika ir pats jau bandai, tuo labiau, kad noriu pasveikinti Lietuvos diplomatijos sėkmę ir konkrečiai Panevėžietės, iš Panevėžio diplomatės buvusios ambasadorės Europos Sąjungoje ir dabar viceministrės Jovitos Neliupšienės sėkmę, kuri nuo sausio 1 kartą istorijoje Europos Sąjungos ambasadorė Jungtinėse Amerikos valstijose bus lietuvė. Didelė sėkmė ir aš didžiuojuosi tuo ir džiaugiuosi. Bet mes šiandien dar apie tą Europos Sąjungos pasirengimą, aišku, čia bus daug kalbų. Lietuvai irgi reikia labai rimtai peržiūrėti ir politiniam partijom, pergalvoti. Net ir mūsų partijoje dar yra žmonių, kurie gal ne iki galo suvokia, kokia svarba yra pačiai Europos Sąjungai keistis, bandyti pasikeisti. Čia daug kas siūlo įvairius planus, kaip atsisakyti ar nesisakyti to veto teisės. Įsivaizduokit situaciją 30+ valstybių Europos Sąjungoje ir jeigu yra tokia pat balsavimo sistema, kokia yra dabar, tai jinai gali atvesti į panašų likimą, koks buvo Abiejų tautų Respublikos su vetuojančiais politikais ir ta Europos Sąjunga gali būti visai neveiksminga. Bet aš nebenoriu čia dabar plėtoti šitos temos, mes dar tikrai turėsim progą apie tai kalbėti, jau labai daug išsiplėtėm, bet ir Izraelis taip pat, Izraelio klausimas, aš tai siūlau jį atidėti irgi kitam kartui, čia labai daug apie ką yra pakalbėti, bet šį savaitgalį yra svarbus įvykiai ir Lietuvoje. Tai tu pats eisi balsuoti, būsi Lietuvoje, eisi reitinguoti sąrašo Tėvynės sąjungos? Eisiu reitinguosiu ir žinau už ką. Tai neatskleisi, aišku. Jo, tai, aš tikiuosi, kad ir daugelis mūsų partiečių ir bendraminčių tikrai ateis. Tai aš tikrai, čia pats neagituosiu už save, bet aš tikrai drąsiai galiu pasakyti, kad tai, ką Rasa daro... Ne, bet tavęs nieko čia nebūtų. Tai, gerai, tai mes čia vienas kitą jau taip kaip ir pagyrėm, bet iš tikrųjų, reikia suprasti, kad Europos parlamente darbas iš tikrųjų reikalauja ir patyrimo, ir tarptautinės politikos supratimo, ir geriausia, jeigu jau ateini čia kažkokį turėdamas įdirbi toje srityje. Nes visi pasižiūri tavo CV. Ir CV, ir pagal tai ir vertina, ir turi jau ir žinai, kas svarbu ir kaip dirbti. Čia jau mes šiandien nepaminėjom. Tai šiandien vėlgi dar vienas toks darbas padarytas mūsų rankom iš esmės. Europos parlamentas patvirtino reikšmingą rezoliuciją dėl sankcijų, Europos Sąjungos sankcijų Rusijai veiksmingumą. Tai padarėm dviese tą rezoliuciją iš esmės. Aš tik tai per... techninius dalykus per frakciją, o turinį tavo komanda dirba. Jo, tai ir iniciatyva, ir debatai dėl to, ir rezoliucija priimta. Aš taip pajuokausiu, kad kitos frakcijos čia mums truputį trukdė padaryti geriausią variantą, bet nesvarbu, bet vis tiek turinys yra tikrai stiprus. Ir šitie darbai čia ir yra reikšmingi. Tai aš visą laiką galvoju, kad tai yra mūsų pagrindinis darbas. Suprantama, kad kai kam atrodo, kad labai svarbu yra susitikinėti su rinkėjais, važiuoti susitikimą. O tau nepatinka Bankuchenų nuvežti? Ne, man patinka nuvežti ir dalyvauti, kiek galiu dalyvauti. Bet dabar jau tokia mūsų duona, kad čia 5 metai prabėga iš tikrųjų taip,
kad ne tai, kad pas rinkėjus nespėja nuvažiuoti, bet ir į Vilnių nespėja. Tai va, tai tuo ir pabaigsim, ko ir pradėjom. Iš tikrųjų, net ir pati netikėjau 19 metais, kad taip giliai teks integruotis į Europos parlamento darbą. Kai pamenu, pirmom savaitėm pamatydavau dabartinę parlamento pirmininkę, prezidentę Robertą Metsolą, kurią jau pažinojau iš frakcijos, einančią koridorium, rašančią laiškus, skaitančią, padėjėjas jai kažką tai jau sako, dar telefonas suskamba, dar jinai sveikinasi su kažko kalbės, aš galvoju, nu, aš nenorėčiau taip elgtis. O dabar staiga žiūriu, aš pati lakstau čia staiga kažkas rašo, čia reikia kalbą ruoštis, čia reikia pasisakyti, čia žurnalistų krūvos, čia visi kiti. Nu, nesiskundžiu, aišku, įdomus gyvenimas, sudėtingas, svarbiausia, kad kažką jauti padaręs. Čia yra svarbiausia. Na, tai čia galim taip pasakyti labai paprastai. Lengvas kelias, ne mūsų kelias. Čia kažkoks klasikas taip yra pasakęs. Ir antras dalykas iš tikrųjų, čia darbai, kuriuos darai ir galvoji, kas, jeigu ne mes. Nu va, pasigyrėm Andriau. Na, bet iš tikrųjų, žinokit, mes visai neblogi čia esam su Andrium. Tai kas daugiau, jeigu ne mes pasigirsim. Ačiū Jums labai uždėmesi, ateikit reitinguoti. Žinot patys už ką. Ir mes pasiryžę tęsti šitos darbus, jeigu Jūs pasitikėsit. Tai Jums gražaus savaitgalio ir like, share mūsų šitą pokalbį. Ačiū labai visiems.